Nespėsi nusičiaudėti. Jau rasi gydytoją. Mano daktaras.lt. Sveiki, aš esu žurnalistė Miglė Sokolnikaitė ir sveikinuosi su jumis iš 15 min studijos. Šiandien kalbėsime apie nutukimą ir gydymo būdus. Na, o mums plačiau pakomentuos Hila gydytoja endokrinologė Inga Fomčenko. Sveiki. Labą dieną. Ar nutukimas Lietuvoje yra didelė problema? Nutukimas Lietuvoje yra iš tiesų didelė ir vis didėjanti problema. Ta matom ir kasdieną savo kabinetuose, kad vis daugiau žmonių mūsų gydytojų darbe ateina pasikonsultuoti būtent dėl svorio. Ta sako ir statistika, kuri iš tikrųjų yra gana rimtai liūdinanti. O kada žmogui diagnozuojamas yra nutukimas? Tai irgi labai svarbus dalykas, nes anksčiau ir iš tikrųjų labai populiari nuomonė, kad nutukimas diagnozuojamas tik tai pagal žmogaus kūno masę, svorį, ir apskaičiavus pagal ūgį išskaičiuotą indeksą, kūno masės indeksą, kurį tikrai visi žinom, jis visuotinai naudojamas ir jisai toksai plačiai žinomas visuomeniai matas nustatyti nutukimui. Bet žiūrint jau dabar iš šiuolaikinių tyrimų, iš šiuolaikinių gidų, kuriais mes vadovaujamės, nutukimas nėra diagnozuojamas vien tik tai pagal kūno masės indeksą. Reikalinga įvertinti ir žmogaus apskritai svorio didėjimo mažėjo dinamikas, kaip tas pasireiškia jam. Reikalinga išmatuoti ne tik svorį, tačiau labai svarbu ir išmatuoti liemens apimtį, kuri labai gražiai ir paprastas būdas nurodyti, ar jau yra pilvinių, visceralinių tokių vadinamų riebalų perteklius, kas yra pagrindinis nutukimo komponentas, tai yra būtent riebalų masės perteklius. Taip pat reikėtų kartu įvertinti su nutukimu susijusias komplikacijas, jau kažkokius tais padarinius nutukimo. Tai jie yra labai irgi platus, jų yra labai daug. Iš tikrųjų dabar apskaičiuojama maždaug iš 200 komplikacijų, kurias gali sukelti nutukimas. Tai mes turime pasižiūrėti, pradedant visais medžiagų apykaitos rodikliais, ligom, kurias galėjo įtakoti arba sukelti nutukimas. Ir baigiant fizinės sveikatos įvertinimu, kurį taip pat galėjo įtakoti nutukimas, taip pat ir emocinės būsenos įvertinimu, kuris irgi ryškiai siejasi su nutukimu. Tai čia išvardėjau tik tai kelis dalykus, kur reikėtų įvertinti. Ir visą tą kompleksą žiūrint, mes galime jau nustatyti, kad žmogui yra nutukimas kaip liga. Taigi paprastas svorio padidėjimas ne visuomet yra nutukimas ir ne visuomet mes galim iškart žmogų priskirti prie nutukimų sergančiųjų. O kokios dažniausiai priežastys sukelia nutukimą? Tai nutukimo priežastys taip pat yra labai kompleksinės ir įvairios. Ir tikrai negalim pasakyti, kad dviem žmonėm, kurie turi nutukimą, ta pati priežastis tai yra nesveikas gyvenimo būdas, valios stoka sukėlė tą svorio perteklių, ar ne? Tai visų pirma, mes turim tam tikrus genetinius, biologinius veiksnius, mes juos paveldim skirtingus ir mūsų kūnas yra kiekvieno skirtingas ir kiekvienas turi skirtingą medžiagų apykaitą, jinai yra visiškai individuali ir vien jau tas labai gali turėti įtakos nutukimui, svorio perviršiui vystytis. Kitas dalykas, kokioj aplinkoje mes gyvenam, kokia mūsų yra kultūra, kokio mes gyvenam sluoksnyje, irgi turi įtakos. Aišku, tai formuojama yra ir nuo vaikystės, kokie bus mūsų mitybos įpročiai, kiek yra į tai kreipiama dėmesį. Po to jau suaugystėje tas irgi labai reikšmingai lemia, kaip mes apskritai suprantam tą sveiką mitybą, fizinio aktyvumo svarbą, kaip mokam susidoroti su stresu, kokį dėmesį skiriam poilsiui, miegui, o tai galų gale ir tampa tokie gyvenimo eigoj svarbus itin dalykai atsirasti viršsvoriui, o vėliau ir nutukimui.
Bet ar nutukimas gali būti retkarčiais vien tik ta blogo gyvenimo būdo pasiekmė? Na, tarkim, per daug valgymas kažkokių dalykų. Taip, gali būti, ypač jeigu pridėtume tam tikrą genetinę predispoziciją, kad jau mes tikrai matome, kad jeigu eina šeimoje nutukimas, jisai tikrai būna ne vienam žmogui, dažniausiai ir jo artimieji, vienas kitas turi nutukimą ir jau mes tą galime identifikuoti, kad paveldimumas čia irgi bus, turės įtakos. Ir jeigu žmogaus yra biologija tokia, kuri linkusi kaupti, tikrai liesų žmonių netgi yra tyrimuose, kad yra genai tam tikri, kurie truputį užkerta kelią kaupimui, tai tie žmonės, jie su mažom, tarkime, pastangom gali išlaikyti tą normalų savo kūno svorį ir išlaikyti tą savo liesumą, bet tarsi genetika ir visa biologija padeda tą daryti. Galų gale mes visi turim paveldėtą alkį, sotumą, kuris irgi yra individualus, mes skirtingai jaučiamės alkani ir pavalgėme skirtingai pajunčiam sotumą. Vieniem tai yra taip natūralu, kad net sunku suprasti, kaip čia žmogus gali jaustis nuolat alkanas. Kitiemgi yra, jie nesupranta, kas tai yra jaustis sočiam, sotumo nėra tiesiog, jisai, ta prasme, su juo reikia, tiesiog jo ieškoti, jį kažkaip tai ten iššaukti, nes šiaip natūraliai jo visiškai nėra. Tai galiu pasakyti, kad taip ir ne, nes iš vienos pusės, kad gali vieniem žmonėm tik blogi įpročiai iššaukti, kitiemgi žmonėm jų tie įpročiai kaip ir per didelės pastangas yra tikrai labai geri, bet vis tiek tas nutukimas tarsi išsišaukia iš kitais keliais dėl kitų kažkokių rizikos faktorių. Na, supratau, kad mes visi labai skirtingi esam. Taip, ir aš tiesiog noriu tikrai tą labai pabrėžti, kad nesilyginkim tarp savęs, tikrai dažnai matau savo praktikoje, kad mano pacientai atėję tikrai graužiasi, kad bendradarbėm, kolegom, šeimynos nariams ar giminėms, ar draugams pavyksta taip susitvarkyti su tom pačiom priemonėm, su svoriu. Ir tai yra tikrai labai apmaudu, nes žmogus nusivylęs, kodėl man neišeina. Bet aš visus paguodžiu, kad ne visiems mums išeina vienodai. Tai yra normalu. Ir tikrai ne visų vienodai yra plaukai nevienodi, ne visų blakstienos yra vienodos ir ne visų yra dantis tik tai, sveiki. Tai tik tai, jeigu ten jie nuoširdžiai jos valo, ar ne? Ir visi mes turim tokių individualumų, kur lyginimasis tik tai gali užkirsti kelią tvarkyti su tuo, kas yra aktualu žmogui, būtent individui. Iš tikrųjų labai įdomu, ko žmonės klausia dažniausiai, kokie klausimai dažniausiai jiems rūpi ir gal kokie stereotipai vis dar vyrauja apie nutukimą. Visų pirma, tai ne visi žmonės, kalba apie nutukimą, jie identifikuoja taip kaip kažkokią reikšmingą gyvenimo dalį, savo reikšmingą sveikatos sutrikdymo dalį. Tai visų pirma, kartais žmogui reikia taip atsargiai iš tikrųjų paklausti, ar mes iš vis galim šnekėti apie svorį, ar iš viso tai yra patogi tema, kurią mes galim ramiai aptarti, ar žmogus visiškai yra tiesiog nenori ir negali ir neprisileidžia ir šnekėti apie tai negalim. Vis dėlto, kurie ateina jau susirūpinę savo svoriu, aišku, visų pirma, aš girdžiu, kad yra išbandyta be galo daug gyvensenos pokyčio veiksnių. Ir jie išbandyti tikrai ne kelias savaitės, kelias dienas, o iš tikrųjų mėnesius ir metus. Ir iš tikrųjų tas dalykas jaučiasi, kad žmogus pastangas deda, bet jam neišeina. Ir tie klausimai gimsta, kodėl man neišeina, kodėl aš darau viską, kaip, tarkim, rekomenduojama siekiant sumažinti svorį, bet man vis tiek nesigauna ir kur čia reikėtų toliau. Aš esu pilnas baimių, kas čia bus toliau, jeigu taip viskas toliau vystysis, nes jau daliai žmonių keičiasi kasdienybė, jau keičiasi ta rutina, nebeįmanoma tą išlaikyti, nes yra svorio dėjimas. Tai žmonės kartu ir nesupranta ir klausia, kodėl, o iš kitos pusės klausia su baime, ką daryti toliau. O kokie dažniausiai klausimai kyla susiję su komplikacijomis ir su kažkokiu galbūt net ligų rizika?
Lygų rizikos klausimų žmonės tarsi žino, tas paprastas rizikas, kad ten, žinot, gali atsirasti cukraligė, cukrinis diabetas, tai čia klasika, kad gali dėl to cholesterolio apykaitos sutrikimai atsirasti, kad arterinė hipertenzija, kraujospūdis padidėti. Ir iš to kyla širdies kraujagyslių ligos. Daugiau iš tikrųjų šitoje vietoje klausimų yra mažai, nes žmogus tikrai, aš turiu realiai informuoti, kiek iš tikrųjų tas svoris gali turėti įtakos ir kam, ir kaip jisai gali kokias komplikacijas, kokias patologijas, ligas naujas iššaukti. Tai iš tikrųjų tų klausimų apie komplikacijas yra mažai. Daugiau aš tiesiog, žmogų informuoju, supažindinu, kad, jisai tikrai pamatytų tą vaizdą. Kaip minėjau, ne visada tai yra taip smagu ir komfortiškai, ypač jeigu žmogus, nenori apie tai šnekėti, bet man atrodo, kad iki kiekvieno žmogaus radus tą įėjimą, jam ta informacija galiausiai yra naudinga, nes jisai bent jau, gali, kada bus pasiruošęs, atkreipti ją dėmesį ir daryti ją keisti, nes iš tikrųjų galima keisti, tiesiog reikia žinoti, kad tas yra reikšminga. Bet gal galite paminėti, kaip tik kokios tos komplikacijos dažniausiai pasitaiko? Tai iš dažniausių komplikacijų ir būtų visų pirma medžiagų apykaitos ligos, iš tikrųjų gliukozės apykaitos sutrikimai, atsparumas insulinui, kas labai dažnai yra neįvertinama, kad kreipiamasi dėl atsparumo insulinui, dėl rezistencijos insulino ar ne, kuris tikrai dabar yra, bent jau mano akim, aktyviau daug linksniuojamas negu buvo prieš, tarkim, 10-metį. Ir tiesiog norima šitą dalyką suprasti, išsiaiškinti, bet nepagalvojama, kad jis ir yra dažniausiai tokia kaip komplikacija nutukimo arba viršsvorio. Ir tarsi tas paliekama nuo šaly, norima tik izoliuotai žiūrėti į insulino rezistenciją. Taip pat insulino rezistencijos pasekmė yra gliukozės apykaitos sutrikimai, ir tikrai nutukimas su antro tipo cukriniu diabetu ypatingai dažnai pasireiškia gyvenimo eigoj. Kitas yra, širdies kraujagyslių ryšys, tai iš tikrųjų sergamumas ir mirtingumas labai labai ryškus yra žmonių turinčių nutukimą. Ir aišku, kuo ilgiau tas nutukimas yra negydomas, praleidžiamas, ignoruojamas, tuo daugiau jisai sukelia tų komplikacijų. Bet kartu mes galim ir pastebėti, kad yra ne tik tų klasikinių, kur aš dabar išvertinu, nes ir psichikos sveikata ypatingai kenkia. Depresija yra labai labai paplitusi, sukelia depresiją, nutukimas, kaip tokia komplikacija depresijos, nutukimo depresija. Ir ne tik depresija, bet ir nerimas, ir įvairūs valgymo sutrikimai, irgi yra kaip nutukimo komplikacija. Kitas dalykas yra lėtiniai nugaros skausmai, susiję vėlgi su svorio perteklium, osteoartritas, tai yra sąnarių, dažniausiai kelio sąnarių pažeidimas, dėl ko žmogus gali ir sublogėti jo mobilumas, funkcija judėjimo, dėl ko jisai dažniausiai ir gali mažiau išlikti fiziškai aktyvus dėl kilusių diskomfortų, skausmų ir panašių dalykų. Taip pat miego apnėja gali sutrikdyti žmogaus miegą, jisai tiesiog neišsimiega dėl to, kad naktį vyksta kvėpavimo trikdžiai. Jisai negali naktį kvėpuoti normaliai, prastai, negaunamas deguonis ir dėl to trinka miegas. Žmogus gali jaustis nuolat pavargęs, nors miega atrodo pakankamą laiko kiekį. Ir tikrai jų tų komplikacijų yra dar labai daug: virškinimo trakto, refliuksas, tulžies pūslės akmenligė. Ir iš tikrųjų man šiandien dar sunku jas per vieną laidą tiek daug jų pasakyti, bet patikėkit, kad tų komplikacijų tvarkant nėštumą, tvarkant nutukimą mes galim labai stipriai labai labai reikšmingai sumažinti. Aš asmeniškai tikiu, kad nutukimo gydymas gali reikšmingai sumažinti įvairių patologijų pasireiškimą, atsiradimą ir dažnį, ir tuo pagerinti ne tik sergamumą, bet ir mirtingumą. Nes iš tikrųjų labai daug, nesitikėjau, kad tiek daug bus komplikacijų. Taip, čia labai daug ką nustebino ir sakau, apie komplikacijas turiu žmogų tiesiog informuoti, nes jisai ir negali žinoti, kad tenais prie ko gali būti susiję depresija su nutukimu. Čia atrodo, kodėl, kaip čia gali apskritai sietis, ar ne?
Bet vat yra ryškios sąsajos, kad būtent nutukimas, nes nutukimas yra kompleksinė liga, jisai nėra tik tais plikas svorio padidėjimas, jisai paliečia ir kraujagyslės, ir smegenų veiklą, ir hormonų veiklą, ir absoliučiai išreguliuoja visas sistemas, kompleksiškai visą kūną, tai automatiškai visur pasireiškia. Dar nepaminėjau, onkologinių susirgymų rizika tikrai stipriai didėja esant nutukimui ir reikėtų kartais nepamiršti papildomai pasidaryti tyrimų, įvertinti rizikas, būtent esant nutukimui dėl onkologinių susirgymų. Iš kitos pusės dažnai onkologiniai susirgymai irgi atitolsta gydant nutukimą ir jeigu yra kažkokios rizikos šeiminės, tai reikėtų bent jau tvarkyti kažkokią tai dar predisponuojantį faktorių, pavyzdžiui, nutukimą, kad tą riziką atitolinti. O kaip reikėtų gydyti nutukimą? Gal kokie gydymo metodai net yra populiariausi šiuo metu? Nutukimas iš tikrųjų dabar gydomas, bandoma surasti algoritmų, kaip gydyti nutukimą, dėl to, kad būtų paprasčiau ir žmogui žinoti, kurioje vietoje jis yra, kokios jam yra galimybės. Ir sveikatos priežiūros specialistam visą laiką yra, įvertinant paskui dinamiką, kaip einasi, visą laiką yra geriau, kai yra kažkokie sudaryti algoritmai, kaip reikėtų. Tai šiuo metu tikrai jie pradeda rastis ir jų yra vis daugiau yra naudojama, kaip iš tikrųjų gydyti nutukimą. Tai pradedama nuo, jeigu žmogus to netaikė, aišku, nuo elgesio terapijos, nuo gyvensenos veiksnių, tai ir būtų, kur mes aptarėm pradžioj, mityba, visas mityba tai nėra tik tai, ką mes valgom, tai yra kodėl mes tą valgom, tai yra visas elgesio toksai truputį terapinis pokytis, nes žmogus turi matyti prasmę, kad jisai valgo tą dalyką, kuris jam bus naudingas ir atsisako labai geidžiamo, malonaus ir labai skanaus, labai traukiančio dalyko, kuris bus jam žalingas. Čia iš tikrųjų susitarti su savim yra didelis darbas. Tai va čia kartu su ta mityba eina ir elgesio terapija. Aš nebijau pasakyti daliai žmonių, kad jiems reikalinga ir, tarkim, psichologo konsultacija arba gyvensenos mediko konsultacija, kuris padėtų keisti požiūrį į sveiką gyvenseną. Tai yra, kad ta mityba taptų normalaus gyvenimo dalis, o ne kažkoks dietinis pastovios režimas. Tai vat. Kitas dalykas - fizinis aktyvumas, ar ne? Irgi čia taip sunku nepasiduoti sėsliam gyvenimo būdui, kuris mums tarsi yra peršamas, nes mes kitaip neišgyventume elementariai. Ir mūsų visi darbai dažniausiai nukreipti, daugiau sėdimi ir mūsų visi ekranai yra stacionarūs, mes tikrai nevaikštom žodžiu, dirbdami su kompiuteriu rankose, mes dažniausiai sėdim, ar ne? Tai nepasiduoti tam yra kartais sunku ir irgi reikia palaikymo, tarkim, kažkokios tai sporto ar programos, ar kažkokio trenerio pajungti, ar kažkokio reabilitologo, kad tiesiog būtų toksai kompleksas. Kartu tai padeda valdyti ir stresą, mano giliu supratimu. Streso sumažinimas padeda pagerinti miegą. Tai tokie būtų kaip ir pagrindiniai dalykai, kuriais pradedama. Tai gyvensenos veiksniai koreguojami ir elgesio terapija pajungiama tam, kad žmogus suprastų, kad su šitu dalyku reiks gyventi. Tai nebus, kad mes pagydom kaip plaučių uždegimą kokį nors ar sinusitą, kur mes realiai turim bakterinį susirgymą, mes turim jam gydymą, antibiotikus, mes turim kursą, pagydom, pamirštam. Čia reikės tiesiog įjungti visas smegenų sritis, kad būtų susigyvenama su tuo, kad viskas yra gerai, viskas yra valdoma, bet tam reikia skirti dėmesio. Jeigu nepadeda, arba jeigu, pavyzdžiui, žmogus ateina ir aš jau matau, kad žmogus jau šitą gyvensenos, visą šitą keitimą, elgesio terapiją, jisai su manim šneka, aš jau girdžiu, kad jis yra jį, įvaldęs, jis išbandęs, jis ateina nusivylęs, kad, neišeina. Tai tada yra pajungiama šiai dienai dažniausiai medikamentinis gydymas ir yra, jisai inicijuojamas, bet kartu yra ir prisilaikoma toliau tęsiama tie gyvensenos veiksniai. Nes jeigu visiškai perjungti iš vieno į
kitą, efektas bus menkas arba jo iš viso nebus, vėl bus toks nusivylimas. Tai čia vat irgi toks pakopinis dalykas, bet prie vieno pridedam kitą. Kartais dar yra trečias žingsnis, kuris irgi yra labai reikalingas, kad jis yra, tai yra bariatrinės operacijos, bariatrinė chirurgija. Ten irgi yra įvairių metodų, kurie gali būti taikomi ir su medikamentiniu gydymu, ir prieš, ir po medikamentinio gydymo, visaip galima juos įdėti į tą kompleksą, į tą algoritmą ir tokiu būdu bandyti neišgydyti, o valdyti nutukimą. O kaip yra gydoma didžioji žmonių dalis? Tarkime, ar daugiau medikamentinis gydymas yra taikomas, ar žmonėms užtenka susireguliuoti tik mitybą ir pradėti aktyviau gyventi? Dabar vis daugiau žmonių, kadangi ilgą laiką nutukimas buvo ir kliaunamas jo valdymas tik tai gyvensenos pokyčiais. Vien tik tai ir buvo stengiamasi surasti tą gyvensenos kažkokią tais kryptį, kuri padėtų valdyti tą svorį. Mano akim, tikrai ilgą laiką mes neturėjome efektyvesnių priemonių, ar ne? Dabar, kai jos atsirado, keletą metų jos yra tikrai labai aktyviai naudojamos, tai vis daugiau žmonių, tikrai naudojasi tom naujom galimybėm ir įjungia šalia gyvensenos savo pokyčio veiksnių medikamentinį gydymą, kuris tikrai, kad ir kiek ypatingai anksčiau, bet ir dabar yra atgarsių, turėjo tokių visokių nuostatų ir visokių mitų. Vis daugiau mes turim gerų klinikinių tyrimų, patikimų tyrimų, vis daugiau mes turim duomenų ir su džiaugsmu galim žmogų informuoti tikrą gerą informaciją, kuri pagrįsta įrodymais, kad tas gydymas yra efektyvus, kad mes kai kurios mitus galim paneigti, kurie medijoje gali būti plačiai ištransliuota iš pavienių žmonių, kurie taip turi tą patirtį, bet vis dėlto jie remtis yra klaidinga. Dėl to, kad bet kokio žmogaus, eksperto, net ir mano, kur aš dirbu 10 daugiau metų kaip endokrinologė, aš tikrai daug konsultuoju žmonių, kaip ir kiekvienas endokrinologas, tai mūsų darbas, bet aš niekada negaliu teikti kažko, nesivadovaudama dar ir klinikiniais tyrimais ir įrodymais, nes tai yra mano patirtis, tai yra ką aš turiu, bet juk aš nematau pakankamai kritinių žmonių kiekio, kad galėčiau teikti tas, kas kartais yra teikiama medijoje. Ir jeigu yra dar kažkoks taigesnis tonas arba kažkas labai taip gražiai moka sudėlioti mintis, tai atrodo, kad tai ir yra šventa tiesa. Bet mes turim tą žiūrėti labai taip ko remiamasi, kokiais šaltiniais. Tas žmogus pasakojo iš savo asmeninės patirties, ar jisai pasakojo iš savo klinikinės kažkokios šiokios tokios patirties, kokią turime mes visi šiokią tokią. Mes galim tik pažiūrėti tiek, kiek galim. Ar yra remiamasi kažkokiais įrodymais, klinikiniais tyrimais, ar kokiais dar šaltiniais. Jeigu žmogus vartoja medikamentinius vaistus kažkokius vartoja, ar jam reikia vartoti visą gyvenimą, kaip yra valdoma tai? Čia yra, Miglė, vienas iš dažniausių klausimų, kuriuos aš jau eilę metų, kai jau tą gydymą taikau ir susiduriu tikrai. Ir vos ne pirmas klausimas yra, kai mes aptariam viską žmogaus, ar čia visam gyvenimui. Tai visų pirma, šiuo metu mes neturim tokių duomenų, kaip ten būtų, jeigu žmogus vartotų visą gyvenimą. Tačiau galiu pasakyti, kad šitos klasės, šitos grupės vaistai, kai jie dar nebuvo taikomi nutukimui gydyti, jais buvo jau gydomi cukraligė, cukriniu diabetu antro tipo sergantis žmonės ir šitas gydymas jau taikomas turbūt pati pradžia buvo prieš kokių daugiau negu 10 metų. Jie aišku tada buvo tik tai skirti gliukozei mažinti, tokia buvo indikacija ir tik tai buvo pastebėta, kad jie reikšmingai veikia svorį. Vienas iš tų reikšmingiausių vaistų ir buvo Ozempikas, kurį tikrai visi dabar žino, vaistai tai yra Ozempikas, bet dabar, kadangi čia tik yra jisai toksai kaip pradininkas, kada buvo pastebėta ir paskui buvo nueita tyrimai nutukimo kryptim, jau paliekant diabetą kaip kita visai kryptim. Ir kai pradėta tirpti nutukimo kryptim net visiškai be jokio diabeto, atsirado Ozempiko tokių kaip brolių, žodžiu kitokių, bet Ozempikas šiuo metu nėra nutukimui gydyti, jisai ir niekada nebuvo. Tiesiog, kad per jį buvo pastebėta, kad šios grupės vaistai labai efektyviai ir gražiai mažina svorį.
pagrindinis žmonių klausimas. Tai aš atsakyti jo taip labai tiksliai, labai taip 100% ir negaliu. Aš kaip turiu tokį savo, kad pradžioj, tikrai reikia žmogui nusiteikti, kad tas gydymas nebus mėnesio ar 2, nebent tas vaistas jam netiks, kas iš tikrųjų nėra toks dažnas dalykas. Dažniausiai gydymas būna tinkamas, nes mes jį parenkam tinkamai, mes neskiriam tikrai visiems, mes parenkam žmogui pagal indikacijas, kuriam jis būtų tinkamas. Jeigu žmogui tinkamas, mes nusistatom, kad vartojimas yra ilgalaikis, tai yra po metų, po 9-12 mėnesių, mes galim daryti tarpinę stotelę, įsivertinti, kas yra, kaip pasikeitė, kas geriau, kas blogiau, ką jau, viskas tiesiog pervertinti iš naujo, daryti tokį įvertinimą. Paskui eigoj yra visokių būdų tą gydymą. Kartais nutraukia, nes žmogus sako, aš tiesiog nenoriu, bet vėlgi visada vyksta stebėjimas, kas keičiasi nutraukus, kas darosi nutraukus, ar pavyksta išlaikyti, kai buvo su vaistu, ar nepavyksta. Ir mes iš tikrųjų kartais be jokios graužaties ir kaltės vėl grįžtam prie vaistų. Tai nėra kažkoks tai geriausia tą suprasti, kaip minėjau, kad nutukimas yra valdoma liga. Galbūt vienu periodu reikės gyvensenos pokyčių, galbūt kitų periodų reikės medikamentinio gydymo, galbūt kažkada nereikės medikamentinio gydymo, po to vėl jo reikės, galbūt kažkada reikės ir bariatrinę operaciją kažkokią pasidaryti, ar ne, kažkokiu kritiniu momentu. Ir gal kurį laiką po jos bus visiškai geras periodas, kur nereikės nei vaistų, o paskui, nes šita liga išsitęsia ne 10 metų tikrai ir tą matau, todėl ar visą gyvenimą reikės vartoti vaistus, vienareikšmiškai atsakyti negaliu, bet netgi jeigu ir reikėtų, aš manau, tai yra daug geriau, negu nieko nedaryti ir paskui sulaukti kitų komplikacijų, dėl kurių dėja, bet vis tiek reikia vartoti tam tikrus medikamentus. Taip labai teisingai pasakėte iš tikrųjų, kad vis tiek priveda galiausiai. Dažniausiai, ką matom, tikrai realybėj, kad dažniausiai vis tiek priveda. Taip. Aš nesakau, kad yra dalis žmonių, kuriems to nereikia. Tai mes visi skirtingi. Prisiminkim tą, kad vienas nelygus kitam ir kas bus, kaip sakant, reikalinga vienam, gal kitam atrodys perteklinį ir žalinga ir tai yra gerai, jeigu jam to nereikia. Bet aš šneku apie tą grupę žmonių, kuriems yra reikalinga ir kuriems yra naudinga tam, kad jiems pagerinti bendrai sveikatą ir sumažinti komplikacijų, kas sukelia nutukimas. Bet kaip žmonėms išlaikyti tuos rezultatus? Tarkime, žmogus jau nustojo vartoti vaistus, kaip jam išlaikyti rezultatus? Labai priklauso, koks buvo startinis momentas. Jeigu žmogus turėjo lengvą viršsvorį, taip, tarkim, kūno masės indeksą turėjo iki 30, ar ne, ten, pavyzdžiui, 28, 29, taip. Tai visų pirma, vaisto tų dozuočių tikrai prireiks mažesnių, ar ne? Turbūt laikotarpis, kurį mes skirsim vaistą, greičiau pasieksim rezultatus, nes mums nereikia tokių didelių rezultatų pasiekti. Ir turbūt ir iš mano praktikos ir ką aš skaitau, tai tam žmogui gali lengviau be medikamentų pavykti išlaikyti svorį. Ir tokių žmonių yra daugiau palyginus su grupe, kur, tarkim, jau yra nutukimas, tarkim, didelio laipsnio. Nutukimas dar yra laipsniojimas. Jeigu yra kūno masės indeksas nuo 30 iki 35 yra 1 laipsnio nutukimas, taip, nuo 35 iki 42 laipsnio ir virš 40 yra 3 laipsnio, taip. Tai jeigu mes turim, tarkim, 2-3 laipsnio nutukimą, tai mano praktikoje labai sunkiai išeina be vaistų palaikyti tą svorio sumažėjimą, ypatingai jeigu jisai sumažėjo, pavyzdžiui, 20%, 25%. Tai nereiškia, kad žmogus turės visą laiką vartoti tą pačią dozuotę, tokiu pačiu dažnumu, galbūt jam reikės kažkokio palaikomojo gydymo. O dabar šiuo metu yra ir vykdomi tyrimai labai intensyviai, koksgi tas bus palaikomasis gydymas, ką mes galim pasiūlyti žmogui palaikymui svorio. Tai vėlgi čia tas skirtingumas žmonių išryškėja. Bet ką reikėtų daryti, jeigu taip klausti, tai reikėtų stengtis išlaikyti tą patį režimą, kurį padėjo vaistas pasiekti. Jeigu tas tampa neįmanomai sunku, mums jau ryškėja, kad čia ne ta situacija, kada galima be vaistų visiškai apsieiti. Bet jeigu išeina išlaikyti tą patį režimą, kuris buvo su vaistais, tai
toliau galim ir be vaistų gyventi. Tai nėra jokia nuodėmė gyventi be vaistų ir tai nėra, kad čia apsileidimas, kad vat, vaistą mes nutraukiam, kaip ir nėra apsileidimas, kad mes jį toliau ir tęsiam. Mes tiesiog turim žiūrėti plačiau. Turim žiūrėti, kaip tą sveikatą išlaikyti kuo geresnė, kuo ilgiau, kaip tvarkyti tas komplikacijos, kurios jau atsiradusios ir nereikia galvoti, kad čia yra kažkoks pralaimėjimas, kad na, vaistų reikia, arba kažkoks laimėjimas, kad vat jau man nebereikia vaistų. Ačiū Jums labai, kad atvykote, kad papasakojote tikrai labai aiškiai ir suprantamai ir tikrai daug svarbių aspektų paminėjome. Tai ačiū mūsų žiūrovams taip pat, kad žiūrėjo ir iki. Nespėsi nusičiaudėti. Jau rasi gydytoją. Mano daktaras.lt